Vėliau įveikė 1,5 kilometro šeimų bėgime. Galiausiai savo pasirodymą užbaigė desertiniu bėgimu 5 kilometrų SDG distancijoje. Ir tas žmogus, nepatikėsite, bet šiandieną švenčia 5-ąjį gimtadienį. Tai Elijotas Zaremba, mūsų galingasis supermenas. Žiūrėkite, svečias iš Šilutės. Vakar jis Jonavoje laimėjo Open Baltic MMA Championship prizą. Ir pirmąją vietą iškovojo ten. Prieš tai Elijotas Zaremba nugalėjo Abramaičio triatlono taurėje. Nuplaukęs, nuvažiavęs dviračiu ir nubėgęs greičiausiai iš visų savo amžiaus grupės dalyvių. Elijo, tai man atrodo vėliava turi rodyti šiek tiek kitaip, palauk, pasitaisom. Nuotraukos vis dėlto yra svarbu. Ir aš matau, kad ne tik taurė, bet ir Garmin laikrodis. Elijo, tai aš tau padėsiu. Reikia gražių nuotraukų, rėmėjai žiūrės, po to žinai, sponsoriai, visa kita. Labai svarbu. O, leisk, aš čia ištempsiu, gerai? O, dabar jau vis.